Labas rytas, aš dar čia, jau šiek tiek apsiraminu lietus, aišku, apniukė, lyjo praktiškai visą naktį. Kažkiek pavyko numigti, kažkiek nelabai, bet dabar kažkaip vis tik jau gerai. Tai kylam į kalną, nieko nelaukiam, kol šviesu, kol nelyja, neaišku, kaip bus toliau su orais. Lynoja, bet karšta. Tai va, dabar vėl varom prie tų pačių kalnų, tik iš kitos pusės. Pasižiūrėsim, kaip iš čia atrodo. Turėtų matytis daugiau to, va kaip dabar, nes prieš tai buvom mes iš tos pusės. Tai va, tai tų formų taip matėsi, bet ne visos, tai gal dabar matysis. Tai aš jau kylu, pusė įvykta daugiau gal jau net. Tai tikiuosi, ne visiukai nesutrukdys. Vale, atsiverėjau po truputį vaizdai. Čia yra Funės kaimelis. Ir va tokia vaizdai, na čia atsiveria, tai įvyko šitą perėją. Turėtumėm atsidur maždaug tenai. Pamatyti dar iš arčiau šitos kalnus. Va dabar tai labai gerai matosi. Statu kasdien. Va toks greitis, tai tikrai atgaiva yra. Čia jau tada lengva. Per miestelius, kaip buvo, jo buvo stačiau kaip visada. O dabar biškelį susilygino, tai biškelį lengviau buvo. Va dabar kokius 3 km. Ant 10, ant 9, ant 8. Čia jau labai gerai. Tokiose vietose. m2 sukilimas jau matosi per medžialius. Tenai debesuota, man dar šiek tiek jau. Faina čikštelė, o žmonės vočkina. Gultai yra. Būtų saulė, tai dar ir pagulėčiau, bet dabar. Tai. Aš kyčiu. Ha. Užstoja ten medžiai, bent jau čia. Ten užstoja dar. Čia galima įžvelgti to. Tas viršūnas. Nu, reikia dar kilti. Nieko nebus. Va, pasimatė dar kitą kalnų pusę. Tai dabar kylu jau link perės pabaigos, liko 2 km, 3, nu 2,5, 3. O čia eina takas, kuriuo aš leisiu jos atgal į miestelį, tai dabar dar biškelį pakilsiu ir viskas. Tai pabaiga artėja kalnų perėjų ir kalnų. Privažiavau tos pačius kalnus, tik dabar iš kitos pusės. Reiks palaukti, kol dingsiu visi debesis. Viskas matosi pabaiga. Kilau tai kokias 4 valandas plus vakar dar truputėlį. Apie valandėlį. Čia jau lengviausia perėja, man atrodo. Tikrai lengviausia. 8-9 va. Dabar jau tai. Be problemų. Ale, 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 paskutinę perę. Paso de la Herbe. 1987 metrai. 3, 2, 1, skirtam. O, pasimatė daugiau. Visi kalnai. Irgi įspūdinga, vertėjo kilt. Nu tai ką, atsisveikinam su šitą perę. Štais kalnais, su Dolomitais. Lekiam į mestuką, sumontuosim plakelį, įdėsim ir dėsim atgal. Dolomitai įveikti. Dabar šiek tiek vingiu, bet šiaip toksai tiesas, labai gražiai palei upelį, ta kelis eina tarp medžių, tai visą laiką žemyn. Tiesiog net nefilmuoju, tiesiog savo ant pasimėgavimo, 50 km/h savo, daugiau nesinori, nes ta takas neįtin
Bet labai labai smagu, kai tu tiek laiko kyli ir po to leidęs, tai čia yra oi, labai geras jausmas. Nusileidau iš dangaus į žemę, į tokį miestuką. Šiaip labai gražus. Bre Sanone vadinas. Einam, išgersim kavos, video pamatuosim. Buvo žiauriai smagu leisti šiandien. Tiesiog žiauriai. Nu, šitą miestelio centriukas, šitą kavinį pasidėjau. Pasivedam dabar. Ir dėsim atgal. Tai reiškia, kad dabar kilsim link Vipiteno vėl. Tai va, čia. Nu, bus atstumo, nes įkalnė laukia. At viskas gut. Nu va, čia geriau matas. Viskas, esu jau praktiškai susikirtime. Čia tas Frantezos fortas, tada variau į kairę. Kilau per tą miestelį į viršų, va tenai. Ir sukau į kairę į tą slėnį. Ir dariau visą ratą aplink Dolomitus ir čia grįžau. Arba galėjau realiai startuoti šitą pusę. Lygiai tokį patį ratą, tuo pačiu maršrutu. Tik priešingą kryptimą ir tada būtų objektai irgi atvirkščiai susieiliavę, susidėjo. Tai va, bet kažkaip palei laikrodžio rodyklę nusprendžiau. Realiai skirtumai tikriausiai nėra. Sukilimas labai panašus, tai didelis buvo visa kelionė. Kaip ir visas gerai. Negaliu patikėti, kad realiai prieš kiek čia savaitę, gal daugiau, 8 dienas buvau va čia ir startavau. Net neįsivaizdavau realiai, kas manęs laukia, kokie iššūkiai, kokie išbandymai. Kelionė, vau. Super buvo, smagu, kad kojas atsilaikė, tikrai. Reiks pailsėti šiek tiek laiko, bet tuo pačiu, kad jau įvykėm Dolomitus, galiu atskleisti, kad neužilgo vėl bus kelionė. Tai laukit naujienų, viską pranešiu su laiku. Tai va, tai dar manau gal apibendrinimą kokį padarysiu, nes ne visada išeina viską paaiškint, padaryt, papasakot, į vieną video sutalpint vienos dienos, kai veiksmo būna daug ir viskas būna taip daug tokio dinamiškumo, skirtingų dalykų ir jeigu aš viską į vieną sudėčiau, kiekvienos dienos video gautųsi mažiausiai kokį 30 minučių, kas automatiškai atimtų montavimo laiko dar daugiau ir aš iš vis tada visą dieną tiesiog prie kompiuterio turėčiau sėdėti. Tai va, tai galbūt dar apibendrinimą padarysiu, šiek tiek apie šitus Dolomitus, italus ir panašiai. Galbūt pravers jums, jeigu jūs užsimanysit į Dolomitus keliaut, ar su dviračiu, ar su kuo. Tai vis tiek aktualu, kryptis tikrai aktuali. Man tai labai patiko Dolomitai. 100%. Jo, smagu, labai smagu. Dar aišku, laukia ir vis kelias namo. Tai va. Dar taip pat po šios kelionės padarysiu video ir apie savo visą dviratį įrangą ir panašiai. Tai taip pat bus dar video ir lauksim naujos kelionės. Nu va, iki Vipiteno 5 kilometriukai maždaug. Tai čia dabar kol kas iškeli pailsėt, bet žinokit, į priekį, kai variau, buvo didesnį įkalnę. Galvojau, dabar aš kylu, bet daugiau buvo nusileidimo. Ir čia ten bus miestelis, va tenai maždaug yra kur tas slėnis Vipitenas, nu tai čia jau prie pat tada į tą tarpą ir visą laiką rytoj kilsiu iki Austrijos sienos. Nėra ten labai statu, tik pradžia. Ir tada tiesiog tiesiai ir viskas. Tai dabar pas mane yra taip. Arba aš kažkur nakvoju prieš Vipiteną, arba už. Už jau laukia įkalnę. Prieš tai kažkur va čia.
Ir rytoj tikrai pasieksim Innsbruką, o toliau nežinau, reiks pasižiūrėt va dabar. Tai va, tai kaip ir visai nice viskas. Gražus vaizdai. Žiavau Vipiteną. Va. Dabar kilsim. Ir kilsim. Ir tada bus Brenero perėja. Ir nuo čia jau leisimės iki pat Innsbruko. Nu va, kažkokią vietelę susiradau, biškelę ant vėjo. Nes tenai privati valda buvo, ten traktoriukas stovėjo, aš taip kilau ir čia jau žalia nepjauta. Tai jau iki čia jau tikriausiai seniai nieks ir nebuvo atėjęs. Arba, nežinau, nes prieš tai buvau nusižiūrėjus, ten šiek tiek kur matosi krūmai, už jų visai neblogą vietelę, bet ten visiškai privati teritorija, kažkaip nesinarėjo. Čia va, toks bišelis kardis. Ten va visai gal nieko būtų, bet nuokalnė, o čia lyguma, čia šiek tiek dar užstoja. Aišku, ant vėjelio, o šitą dabar kažkaip vėjuota. Oi, va, čia pasistatysiu savo. Ramiai. Turėtų būti viskas tvarkoja. Reiks statyti palapkę. Išsimego čia nam. Ir judėsim tenai toliau, aukštyn. Aukštyn. Nu va, pasistačiau, jei dar kažkas matosi. Jau tamsėja. Tuoj kilimėlis, tuoj miegmaišis. O man gerai, kad mano palapinė žalia, jis tokia nelabai matas. Ir aš visą statau taip palapinę ir dviratis, kad šalia ir aš žiūrėčiau visada į dviratį. Ir jis būtų man iškart po ranką. Nesvarbu, ar vaizdas gražus, ar kažką. Nesvarbu kažkaip, va tai va. Nu tai žodžiu. Varom, toliau dar dabaigsim. Nu tai ką, baigiau ruoštis, viskas. Jau tamsoka. Tamsiu. Reiks eit megot, palsėt. Nežinau, aš spėsiu per toj grįžt. Atrodo sudėtingai ten viskas. Tai gali būt, kad grįšiu tik tai dar po vienos dienos. Tai va. Nu tai, ačiū, kad žiūrit. Ir iki ryt.